Aklas pasimatymas. Labas visiems, kurie leidžiate vakarą su laida Aklas pasimatymas. Čia aš, Irma Jokštytė Stanevičienė, kviečiu jūs į dar vieną laidą, kurioje pažvelgsime į būdus kalbėti apie žmogaus teises kitaip. Ir tai yra audio dokumentika, kuri man yra didžiulis atradimas ir tikiuosi, kad bus didelis atradimas ir jums. Šiandieną apie audio dokumentikos žanrą ir jo paplitimą Lietuvoje mums papasakos audio dokumentikos festivalio Banguoja koordinatorė Emilija Statinaitė ir žurnalistė festivalio programos sudarytoja Vaida Pilibaitytė. Tai pirmiausia, Vaida, aš norėčiau jūsų paprašyti priminti mūsų klausytojams ir mums visiems, kaip audio dokumentikos žanras pradėjo plisti Lietuvoje ir kuo ypatingas šis žanras, kuo jis pasižymi? Na, čia turbūt reikėtų, kaip kartais sakoma, nusikelti į istoriją. Tai Lietuvoje radio dokumentikos istorija skaičiuoja jau turbūt antrą dešimtmetį. Tos ištakos, kaip mes jas suprantam šitoje sferoje dirbantys žmonės ir kuriai siekia maždaug 2000-uosius, jos yra visuomeninėme radijoje, tuometinėme Lietuvos radijoje, kuomet buvo daug administracinių reformų, keitėsi technologijos, nuo juostų buvo pereinama prie skaitmenizacijos, į LRT atėjo dirbti daug jaunų žmonių, kurie norėjo eksperimentuoti kūrybiškai. Ir tuomet taip pat atsirado galimybė keliauti po tarptautinius renginius, keistis patirtimis su kolegomis. Ir tada mes atradome, kad egzistuoja toks ilgasis žanras, ilgų pasakojimų žanras, kuriami turtingi garsiškai pasauliai. Tai kontrastavo su tuo, ką mes girdėdavome savo radio eteryje, daugiau naujienų reportažai, pokalbių laidos. Taip, buvo trumpų pasakojimų taip pat, kurie buvo gal įdomesni dramaturgiškai. Bet ir taip pat su interneto plėtra tiesiog atsivėrė tas pasaulis visų pirma mums kūrėjams, o tada jauni, tuomet naujienų tarnyboje dirbantys žurnalistai norėjo irgi pabandyti kažką tokio, kurti ilgesnius pasakojimus su dramaturgija, su garsais, kur galėtų pasakoti žmonių istorijas. O toks antras kvepavimas ir jau visam pasauliu, taip pat ir Lietuvoje šitam žanrui, nutiko po 2014, kai Jungtinėse valstijose išpopuliarėjo vadinamasis serial, toks kriminalinis serialas, kur ten milijonai atsisiuntimų per kelias savaites ir mėnesius. Ir tada, galima sakyti, įvyko toks sprogimas, daug klausytojų atsisuko į šitą žanrą ir tie, kurie supranta angliškai, klausėsi angliškai ir maždaug tuo pat metu taip pat ir LRT radijoje atsirado daugiau žmonių, kurie norėjo šitą dalyką išbandyti patys. 2008-aisiais radio dokumentika, tokia laida sekmadieniais, jau buvo transliuojama, ją pradėjo inicijavo kolegos Viktoras Jakovliovas ir Justina Mitkaitė, tai jie sukūrė keletą pasakojimų, o vėliau jau reguliariai šita laida grįžo sekmadieniais į eterį 2017-aisiais ir nuo to laiko jau va kiek metų yra transliuojama kiekvieną sekmadienį, tai žmonės, kurie susidūrė, girdėjo, tai žino ir archyvas kaupiamas radiotekoje ir įrandama ir taip pat tinklalaidžių platformose. Maždaug nuo tų metų savo dokumentinius pasakojimus gal ne taip reguliariai, bet taip pat kuria ir nepriklausomas žurnalistų kolektyvas Nara. Dėkuoju Jums labai, Vaida, už tokį išsamų supažindinimą mūsų su audio dokumentikos istorija Lietuvoje. Emilija, man labai įdomus pasirodė kalbėjimas apie žmogaus teises per būtent audio dokumentiką, ką daro festivalis Banguoja. Gal galite pristatyti mūsų klausytojams jau įvykusio šiais metais festivalio Banguoja pagrindinės mintis šią vasarą? Žinoma, aš dar galiu gal truputėlį ir Vaidą papildyti lietuviškos audio dokumentikos istorijos prasme, kad ir pats Banguoja festivalis, vykstantis jau trečius metus, yra vienintelis tokio pobūdžio festivalis Lietuvoje, kuris kažkaip būrė ir tos kuriančius ir klausančius šitą žanrą žmonės ir kažkaip leidžia jiems mainytis idėjomis, sužinoti, kas vyksta tarptautiniam lauke, iš jo galbūt gauti idėjų ir kažką naujo atnešti ir mūsų audio dokumentikos pasaulį, kuris aš
tikiu yra ir net nebejo yra labai kokybiškas ir turime tikrai dar ko gražiaus čia atnešti, kaip jį patobulinti. Bet kalbant apie temas, tai žmogaus teisų temos ateina gal į Banguoja festivalį iš jo organizatorių pusės, kuri yra nepatogaus kino festivalio komanda, tenais žmogaus teisų temos yra labai aktualios ir jas kažkaip bandoma atrasti ir audio dokumentikos žanrę. Tai iš šių metų programoje gal iš tokių dažniau pasikartojusių temų ir tokių svarbių tai buvo lyčių nelygybės temos ir klausimai susijęs su moterų teisėmis, su LGBTQ plus bendruomenė, kėlėm daug ir tokią seksualumo temą, galios santykius, kurie pasireiškia nenormatyviniam seksualume. Taip pat kalbėjome apie tokią bendrabuvio su gyvenimo erdvę su žmonėmis, kurioje atsiranda ir netektis, ir santykiai, ir tapatybės klausimai, be abejo karas, su kuria dabar sudurėme. Tai skaičiau, gal tokias temas daugiausia ir dominavo mūsų programoje šiemet. Kaip matote, spektras beprotiškai įvairus, netrukus apie viską dar pašnekėsime, pasiklausykime trumpai muzikos. Aklas pasimatymas. Tęsiame pokalbį šiandieną laidoje Aklas pasimatymas, bendrauju su Emilija Statinaitė ir Vaida Pilibaityte, mes kalbame apie audio dokumentikos klodus ir tai kaip audio dokumentika plinta Lietuvoje. Vaida, ar lyginant su pasauliu mes kažkaip pas mus Lietuvoje tas žanras susilaukia pakankamai dėmesio, ar taip pat panašiai, kiek ir kitur pasaulyje, ir manoma iš viso lygintis ir galbūt net nereikia to daryti. Iš ties vienas tokių gal įdomesnių aspektų bent jau man yra, kad besidomint šituo žanru ir dalyvaujant tarptautiniuose festivaliuose, bendraujant su kolegomis, panašu, kad išskiriamos yra bent dvi radio dokumentikos mokyklos, tai amerikietiškoji ir europietiškoji. Apskritai šitas žanras atsirado jo užuomazgos ten 5 dešimtmetyje, jeigu žiūrėsime tą senesnę istoriją, 7-8 dešimtmetyje vakarų Europoje ir Jungtinėse valstijose buvo labai daug eksperimentuojama ir daug entuziastų būrėsi į tokius tinklus, būtent čia yra užuomazgos tuo laikotarpiu ir įvairių tų audio festivalių, mes dažniau žinom apie kino festivalius, bet audio festivaliai irgi egzistuoja, kur pristatomas šitas žanras tiek dokumentinis, tiek draminiai arba radio spektakliai, kaip mes esam įpratę kūriniai. Tai vat amerikietiškoji mokykla, jinai laikoma, kad tos istorijos, jai būdingas toks asmeniškas pasakojimas, labai daug pirmojo asmenių, labai svarbus pasakotojo vaidmuo, o europietiškoji radio dokumentika Skandinavijoje, Vokietijoje, Didžiojoje Britanijoje, Italijoje, įvairiose šalyse, jinai tokia gal meniškesnė, stengiasi trinti tas ribas tarp žurnalistinio pasakojimo ir radio meno, kurias tokius specifinius unikalius garsų pasaulius, na, į tokią lėtesnę, gal kontemplatyvesnę, kaip sako specialistai. Tuo metu, kaip aš minėjau, kad lietuviška radio dokumentika jinai atsirado naujienų tarnyboje, jie susidomėjo žurnalistai, tai sakyčiau, kad mūsų bent jau pradžioje pasakojimo būdas buvo tokio labiau išplėstinio žurnalistinio pasakojimo, gal tiriamosios dokumentikos, tai klausytojas, gal irgi klausytojai prie to labiau pratė, bet kiek mes žinom, pavyzdžiui, bent iš LRT radio klausytojų apklausų, kad jie vertina šitą žanrą labai ir atpažįsta kokybę ir jaučia, kiek darbo autoriai įdeda, nes, kaip galima įsivaizduoti, garsiškai turtingas, išieškotas pasakojimas, gerai papasakota istorija, kaip ir kine, kaip ir literatūroje ir knygoje, tam reikia laiko. Tai mes iš tiesų praleidžiam, lyginant su kolegomis, kurie dirba naujienų tarnyboje, kurie kasdieną turi sukurti po reportažą, mes praleidžiame daugiau laiko, kartais savaitės, kartais net mėnesius. Tai ir džiaugiamės, kad klausytojai vertina ir jiems patinka. Taip pat, jeigu pažiūrėtumėm tinklalaidžių platformose, ar ne, tai radio dokumentika irgi yra tarp labiausiai klausomų podcastų, jeigu taip galima sakyti, ar ne, tose, jeigu žiūrime reitingus, tai matome ją viršuje. Bet dėja tenka kažkaip pripažinti, kad gal lyginant su kitomis šalimis, kur istoriškai šita garso pasakojimų radio dokumentikos tradicija yra senesnė, tų kūrėjų pas mus nėra taip daug. Jie daugiausia sukasi va, arba apie LRT radiją, arba apie kolektyvą Narą. Nuostabu, kad festivalis banguoja, turi mentorystės programą, kur mes stengiamės įkvėpti kitus žmonės irgi išbandyti ir galbūt patiems kurti, prisijungti prie to kūrėjų rato. Bet ta įvairovė kol kas jos nėra tokia didelė, kaip tarkim, jeigu žiūrėtumėm anglakalbėse
šalyse, va, ką galima kalbą suprasti, ar ne tą įvairovę Jungtinėje karalystėje, Kanadoje, Airijoje, Jungtinėse valstijose, turiuomenį pasakojimų įvairovę, kūrėjų įvairovę, tai pas mus jį dar nėra tokia didelė, bet vat, kaip ir jūs sakėt, jūs atradot, jums tai atradimas, dažnai mes jaučiam, kad kai žmonės išgirsta, su to susiduria arba va, įbanguoja perklausas ateina, jie nustemba, koks įtraukiantis, koks intimus, koks gal gale vizualus vaizdus mes galim susikurti kiekvieną savo galvoje yra šitas žanras. Emilija, galbūt jūs galėtumėt papildyti iš tos perspektyvos, kaip susidomėjimas audio dokumentika šiais metais banguoja festivalyje. Ar jis didėjo, ar jis auga ir kokį jūs matote vaizdą? Šie metai šitas festivalis yra išskirtinis to, kad mes buvom įsikūrę savo erdvėje. Įsikūrėme Radvilų rūmų muziejaus rūsyje. Anksčiau festivalis klajodavo pirmiausia virtualiais slėniais, tada persikėlė tiesiog atskirus renginius skirtingose miesto vietose Vilniuje ir Kaune. Tai šie metai mums leido pasižiūrėti, tai kiek yra tų mūsų festivalio audio dokumentikos mėgėjų besilankančių renginiuose, kokia tai yra bendruomenė, kiek mes tų žmonių galim suskaičiuoti. Tai tikrai labai džiaugiamės, kad tiek instaliacija, kurioje buvo rodomi trumpieji audio dokumentikos kūriniai, tiek ir vakarinius renginius ir perklausas, ir tinklalaidžių įrašų sesijas gyvas, ateidavo tikrai daug žmonių, gal gausiausias mūsų vakaras buvo, kai pakvietėme ateiti žmonės į tinklalaidės dialogas įrašo sesiją, buvo ir klausimai, tikrai buvo ir keturkojais atkeliavęs į patį pasiklausimą tarp mėgstančių podcasto pasiklausyti asmenų. Tai ta auditorija yra tikrai labai įvairi, nes ir patys kūriniai kartais kviečia ne tik tuos, kurie mėgsta audio dokumentiką kaip po žanrą, bet tiesiog tuos, kurie domisi tam tikromis temomis. Tai jau mano šiek tiek užsimintas kūrinys apie nenormatyvinį seksualumą, kurį turėjome pavadinimu Kalės nori žaisti, sukvietė tokia labai, gal galima sakyti, pogrindžio tokia, gal ne visada akivaizdžiai matoma bendruomenė, kuri galbūt į tokį žanrą vien neįtų, bet pat ta tema, kuri buvo nagrinėjama, kuri nėjos sukvietė. Tai tikiu, kad ta bendruomenė labai marga yra ir temų prasme, ir sukvietė labai skirtingus žmonės pasidomėti tą tokią kitokią pasakojimo mediją. Labai įdomu, netrukus pratęsime savo pokalbį, likite su mumis. Aklas pasimatymas. Tęsime pokalbį, čia laida Aklas pasimatymas. Mes šiandieną draugė su laidos viešniomis Emilija Statinaitė ir Vaida Pilibaitytė kalbame apie audio dokumentiką ir jos paplitimą Lietuvoje. Neseniai praūžė audio dokumentikos festivalis Banguoja, kuris pristatė daug ne tik Lietuvos, bet ir pasaulio kūrėjų darbų įvairiausiomis žmogaus teisių temomis. Norėčiau jūsų, Emilija, paklausti, kaip klausytojai gali išgirsti ir ar gali, kuriuos kūrinius gali išgirsti pasibaigus festivaliui, kur visos tos istorijos keliauja? Taip, tai pasibaigus ir šiam festivaliui, ir už praeitų ir praeitų metų festivaliui, visas audio kūrinių archyvas nugula banguoja.lt svetainėje. Tai čia atsiranda ir video subtitrais ir patys garso įrašai, kurie nėra subtitruoti, pavyzdžiui, esantis lietuvių kalba ir yra prieinami pasivaikščio metu klausytis, tai viskas yra svetainėje, bet reikia suprasti, kad daugumą tų kūrinių reikia kartu ir skaityti, nes yra įrašyti skirtingomis kalbomis ir mes tikrai ne visas galime suprasti. Taip pat yra angliškų kūrinių, tad anglakalbiai gali ir tokiu būdu klausytis to audio pasakojimu, bet dauguma, kaip miniu, yra su subtitrais ir yra kartu klausomi išgirstant tą originalų garso takelį, kurį sugalvojo audio pasakojimų kūrėjai. Kad dar labiau parodytumėm kelią tiems, kurie dabar tik tai išgirdo apie audio dokumentiką ir pagalvojate, kad na, galbūt tai būtų puikus būdas ir meno pasisemti ir praleisti laiką. Vaida, kaip pamilti šį žanrą, kaip pradėti juo domėtis, kaip atrasti tas savo istorijas, kur jūs pasiūlytumėt jų paieškoti? Na, kaip paminėjo Emilija, man atrodo, festivalis Banguoja yra labai gera vieta pradėti tą kelionę, ypač jeigu yra galimybė skaityti kūrinius su subtitrais arba klausytis originalo kalbą, priklausome nuo to, kokią kalbą pažįstate. Taip pat mes turim keletą kūrinių, kurie yra dubliuoti lietuviškai įvairiomis kalbomis. Pavyzdžiui, vienas iš tokių šiemet yra estų
autorio Mėlio Zuldo pasakojimas Uždrausti jausmai, kuris originaliai buvo sukurtas estų kalba, bet yra dubliuotas lietuviškai, išverstas ir dubliuotas lietuviškai, tai jis prieinamas taip pat yra šių metų programoje Banguoja svetainė. Taip pat gera vieta pradėti yra LRT radioteka, jeigu įdomu, kaip vystėsi šitas žanras arba kokias istorijas mes pasakome, pavyzdžiui, prieš 10 metų ir kokias pasakojam dabar. LRT radiotekoje suvedę radio dokumentiką jūs rasite kelių šimtų pasakojimų biblioteką įvairios trukmės, nuo 20 minučių iki valandos, taip pat kelių dalių serijas aplinkosaugos, tarptautinės politikos, kultūros, žmogaus teisių pačiom įvairiausiam temom. Aš tai siūlyčiau tiesiog nerti ir pagal aprašymą, pagal nuotrauką, pagal pavadinimą pasirinkti bet kurią istoriją ir tiesiog su atvira galva, atviru požiūriu, tiesiog klausytis jos, taip kaip rinktumėtės filmą, ar ne, populiarioj kokioj filmų legalioj peržiūros platformoje, arba, nežinau, televizijos programoje rinktumėtės ką pažiūrėti, čia tiesiog reiktų nusiteikti, kad kažką paklausyti ir galbūt šiais laikais be to galima užsidėti ausines, pasimti šitas pasakojimas yra ir jūsų telefone, nereikia pirkti bileto, nereikia sėdėti atsisėdus prie kompiuterio, na nebent su titrais jūs žiūrėtumėt pasakojimą, kuris yra iš užsienio kalba, kurios nesuprantate, bet galite kaip ir bet kurį podcastą pasiimti radio pasakojimą su savimi pasivaikščiojimu prie upės ir leisti tam tai istorijai tiesiog jūs įtraukti ir kas žino, aš esu tikra, kad jie jūs įtrauks ir kad jūs susidomėsit ir kad patiks ir atsivers jums visiškai naujas pasaulis, kuriame nėra vaizdų galbūt, bet yra labai daug emocijų, labai daug patirčių ir daug tokių bendražmogiškų dalykų, kurie aktualūs daugeliui, kurie sujaudina, galbūt pakeičia požiūrį, kaip mes sakom savo LRT radio dokumentikos paantraštėje, yra istorijų išlaisvinančių naują netikėtą mintį. Tai labai linkiu pasinerti šitą pasaulį, pabandyti. Dėkuoju labai Vaida. Iš karto tada noriu klausti Emiliją, galbūt kažkuri istorija labai jums įstrigo iš tų, kurios dabar jau yra po festivalio prieinamos svetainėje Banguoja LT ir kuri iš tų temų jums labai artima arba sukėlė daug klausimų, daug minčių. Tai vienas iš tų kūrinių gal būtų būtent lietuvių kūrėjos Indrės Kiršaitės pavadinimu Aš nesusikalbu su savo tėvais, jie palaiko Rusiją. Tai toksai pasakojimas, kuris ir mane kažkaip asmeniškai pakuteno ir buvo įdomus, nes šiek tiek turiu tokią nemenką sąlyčią su slaviška kultūra, lenkiška, baltarusiška ir ta rusiška mano šeimos kažkokia dalis, jinai irgi labai kažkaip stipriai išsigirdo ir pasakojimuose, kur žmonės kovoja tą karą su savo artimaisiais, su tais melo malūnais, kuriuos jie prisiema kaip kažkokia savo vertybės ir deklaruoja ir tada tas tarp vaikų ir tėvų atsirandantis konfliktas labai stipriai paveikia jų santykius, jų gerbuvį, bendrabuvį namuose. Tai šis pasakojimas man kažkaip labai užstrigo, atrodo, kad Robertas paminėjimo. Taip pat festivalio metu mes turėjome Jasminos Hamlavi kūrinį Perlas pavadinimu. Tai yra toks ilgas kūrinys, gana apie 50 minučių trunkantis ir pasakojantis somalietės Fos istoriją, kaip ji pabėgo iš Somalio, apsigyveno Belgijoje ir čia ji turėjo galimybę permąstyti savo moteriškumą, permąstyti, kas yra moteris kaip asmenybė, kokios yra jos laisvės, kokios yra teisės, tai gal šie du kūriniai man paliko didelį įspūdį. Galbūt galėčiau dar paminėti ir kūrinį, su kurio atidarėme festivalį Banguoja, tai yra kūrinys Širdies formos, atkeliavęs iš šaltos, vėsios, snieguotos Grenlandijos, kur pasakojama tokio senėjimo, kažkokia tolima kolonializmo istorija, susijusi su Danų ir Grenlandų istoriniais saitais ir ryšiais, pasakojamas artimųjų ilgesys ir su juos sudiriantis, ten gyvenantis ir su gamta dar turintis labai stiprių ryšių žmonės. Tai šis pasakojimas labai yra vaizdingas savo garsiniu turiniu, jis labai jautrus yra, besiklausant tų senyvo amžiaus žmonių pasakojimų, dalinantis jų kasdienio gyvenimo kažkam nuotrupom, tai gal dar šis pasakojimas įkristų į tų, kuriuos tik labai verta išgirsti ir patirti.
Labai dėkoju, Emilija, tikrai nuostabios istorijos, beje, man jos taip pat labai krito į širdį. Tikrai žiemos vakarai, ilgi rudens vakarai, neprailgs klausytojai, turite kur ir ko paieškoti. Dar trumpai pasiklausome muzikos, pasiklausome reporterio rubrikos ir pratęsime mūsų pokalbį. Aklas pasimatymas. Tęsiame pokalbį šiandieną laidoje Aklas pasimatymas. Mes susipažįstame su audio dokumentika, kuri yra įtraukus žanras mano nuomonė, nes juo mėgautis gali ir tie, kurie negali matyti, puikus žanras savo įvairovę ir skirtingomis temomis. Ir apie šį žanrą šiandieną man pasakoja mano viešnios Emilija Statinaitė ir Vaida Pilibaitytė. Vaida, jūs jau trečius metus sudarinėjate, arba esate toje komandoje, kuri sudarinėja festivalio Banguoja programą. Ką galėtumėt išskirti po šio festivalio ir apie ką galvosite, na, laukdami kitų festivalių Lietuvoje, kokie būtų lūkesčiai ateities festivaliams? Na, kaip mes jau ir užsiminėm šito pokalbio metu, šitas festivalis Banguoja, yra išskirtinis savo tematika, būtent žmogaus teisių tematika, tai moterų teisės, seksualinių mažumų teisės, tapatybės klausimai, įvairovė, plačiausia prasme, taip pat aplinkosauga, ekologija, tai yra tokia, kaip ir tokios gairės, kuriomis vadovaudomėsi mes ieškom tų įdomiausių kūrinių, bet be jokios abejonės taip pat nemažiau svarbu yra ir mes keliam savo tokį tikslą parodyti šito žanro įvairovę kaip žanro. Dėl to, kad gali atrodyti keista, jeigu nesat daug susidūrę su garso pasakojimais, atrodytų, juk nėra vaizdo, čia tik tais muzika, žmogaus balsas, kažkokie aplinkos garsai ir tyla. Tačiau nusteptumėt, pradėję klausytis, kiek iš tikro daug galimybių vaizduoti ir kūrybai atveria šitos priemonės, kurias turi audio dokumentikų kūrėjai. Tai visada atrinkdamos kūrinius mes stengiamės ne tik tais atrinkti tokius kūrinius, kurie perdoda informaciją, iš kurių galima kažką sužinoti apie žmonės ir pasaulį, žmogiškasias patirtis ir emocijas, bet taip pat ir, na, ieškom tokių kūrinių, kurie žadina vaizduotę ir atveria tuos garsų pasaulius, kurie, pavyzdžiui, naudoja balsą kaip muziką. Yra ir tokių kūrinių. Tokių kūrinių, kurie labiau gravituoja link to radio meno, audio meno. Aš taip pat kartu mes stengiuosi visada priminti kolegiam ir mes iš tikrųjų taip pat galvojame apie geografiją. Nes daugelis yra, ypač jeigu žmonės supranta angliškai, įpratę klausytis amerikietiškų istorijų, jos yra prieinamos tinklalaidžių platformose, tai Didžiosios Britanijos, Kanados, Australijos ar Airijos, anglakalbių šalių ar ne, kūriniai yra labiau prieinami, bet kadangi mes festivalį jau turime įvaldę, mano galva, labai profesionaliai tą subtitravimo, garso pasakojimų subtitravimo meną, kur ir jeigu jūs užeisite į Banguoja svetainę, pamatysite, kad subtitruoti audio kūriniai yra kitaip šiek tiek, negu mes esame įpratę matyti subtitrus kine. Čia labai svarbu padėti klausytojui perteikti tą kalbos ritmą ir pajusti, kad titrai netrukdytų patirti kūrinį kitą kalbą. Tai dėl to mes stengiamės ieškoti taip pat kūrinių iš kitų šalių, tos pačios Italijos. Aš visą laiką labai stengiuosi ieškoti kūrinių vidurio rytų Europos, kad nedominuotų tik tais vokiečiai, skandinavai, kurie tikrai turi įdomę labai, bet savitą audio dokumentikos tradiciją. Tai vat toks, sakyčiau, trys bent komponentai, ar ne, įvairovė žanro prasme, įvairovė turinio prasme, temų prasme, bet taip pat ir įvairovė geografinė prasme, nes net ir didieji festivaliai labai dažnai būna dominuojami vakarų šalių, bet mes žinom, keliaudami, kad kūrėjų yra taip pat ir Latvijoje, kūrėjų taip pat yra ir Rumunijoje, ir Čekijoje, Lenkai turi labai stiprią radio dokumentikos tradiciją ir kartais jaučiasi, kad savo tematiką, savo pasakojimo estetiką, jie tokie tarsi artimesni mums, mes labai bendraujam, keičiamės patirtim, tai vat ateityje
nors tas mūsų biudžetas būna ribotas ir mes galime ir tai sugebam pasiūlyti po 14 kūrinių, tiek trumpų, tiek ilgų, tai stengsimės keliauti į tas šalis, kurių kūrinių dar neturėjom savo festivalyje ir tikimės taip pasiūlyti didelį įvairovę tiek garsų, temų ir šalių prasme. Emilija, dar pabaigai noriu, kad užsimintumėte, na, suintriguotumėte mūsų klausytojus nepatogaus kino festivalio programa, ko mes galime tikėti šiais metais. Tai dar vienas festivalis, kalbantis apie žmogaus teisės, pristatantis dokumentiką ir tai, kas šiuo metu pasauliui kelia klausimą. Taip, tai nepatogus kinas, įvykstantis spalio mėnesį, vėl kviečia žiūrovus pasinerti į žmogaus teisių temas, nagrinėjančią dokumentiką, dokumentinį kiną, išgirsti pasakojimus iš labai įvairių aspektų ir kampų, kurie galbūt mums vertybiškai kartais yra sunkiai suprantami ir priimami, bet va, tie dokumentiniai pasakojimai, besiremiantis tikromis asmenybių istorijomis, dažnai būna kelias į empatiją ir priėmimą ir supratimą, ar bent jau supratimą, galbūt priėmimas yra tas antras žingsnis, kurį norisi kartais pasiekti, bet yra labai sunku. Na ir pats festivalis, jisai įvyks 12-29 dienomis, vyksime netgi 5 miestuose, Vilnius, Kaunas, Klaipėda, Šiauliai ir Marijampolė. Marijampolė pakviesime gal net labiau jaunimą įsitraukti į veiklas, nes Marijampolė šiais metais yra jaunimo sostinė kultūros, tad veiklų ten tikrai nestinga, prie to taip pat pamnysime prisijungti. Kaip ir kasmet siūlom labai didelę programą dokumentinių filmų, tai šiuo metu filmų yra apie 50, jų yra daugiausia suaugusiems, bet taip pat visą laiką turim ir programą vaikams bei jaunimui. Ir galbūt koks yra vienas iš laukiamiausių renginių šio festivalio, tai yra išplėstinės realybės paroda, kurią labai ruošiam ir taip pat įrengsime dabartinėje banguo festivalio erdvėje, tik jinai vėl pasikeis ir taps kažkuo kitu, nes anksčiau ta erdvė buvo VU, klubas VU, taip pat anksčiau dar prieš patį klubą tai buvo sporto klubas, vykdavo čia ir dienos pietus, kuriuos labai giria mūsų kolegos, tai šita erdvė kažkaip paties nepatogaus kino, kaip organizacijos yra vis transformuojama į kažką naujo, tai vat iš audio dokumentikų perklauso erdvės į taps parodinę erdvę kitiem mums pažįstamiems žmonėms rengiant parodą apie psichikos sveikatą ir tada mes vėl perimsim su nepatogaus kino festivaliu ir paversime XR, išplėstinės realybės patyriminę erdvę. Nuostabu, kaip gera pasitikti rudenį su tiek daug naujienų ir tiek daug galimybių sužinoti. Labai jums dėkoju, čia buvo audio dokumentikos festivalio Banguoja koordinatorė Emilija Statinaitė ir žurnalistė festivalio programos sudarytoja Vaida Pilibaitytė. Taip pat, žinoma, aš ir Irma Jokštytė Stanevičė, nelabai dėkoju visiems, kurie leidote laiką su mumis. Primenu, jog aklame pasimatyme jūsų laukiame trečiadieniais 19 val. Gold FM eteryje, o 20 val. Geras FM eteryje. Šią laidą rengti padeda redaktorė Lina Žaltauskaitė ir garso režisierius Gintautas Gečas. Taip pat dėkojame laidos rėmėjams, Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondui. Lauksime jūsų kitame aklame pasimatyme. Iki.